Labą dieną, gerbimieji BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Sveiki atvykę į Klaipėdą. Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalis, trečiosios serijos rungtynės, gyvenk arba mirk. Klaipėdos Neptūnas prieš Prienų SkyCop komandą. Rungtynėse išties brolis atrodė solidžiai ir pastaruoju metu tiesiog brolis atrodo įsiginėse. Laimonas Kisielius. Savo būsę komandą žaidžia jis, iš toli Lorenzo Williamsas, nespėjo Labuckas prišokti. Asiulis Gailius prašo kamuolio arti baudos aikštelės, o Laimonas Kisielius iš po krepšio du taškai. Neptūno kapitonas kamuolio negalėtų pasiimti savo rankas. Iš toli atakuoja krepšį Gytis Masiulis, išties labai minimali. O čia puikiai. Granta užpara, arčiau krepšio Lorenzo. Avarėsi per dešinę, metė su kairė ranka. Gerais Grantas vėl grįš į aikštę. Užmetamas kamuolys Darišui. Minutės per trokėlę visiškai nesuveikė Neptūno stovykloje. Tiek vieni, tiek ir kiti, beje, tritaškių metą daugiau nei dvitaškio. Čia Gerais sulaukė. Rukauskis šansas išvesti savo komandą į priekį ir tą daro 40-metis Mindo. Gailius. Labai sudėtingas jo metimas, o Gerais Grantas kėlinį uždaro tokiu būdu. Granto dėjimo. Klaipėdos Neptūnas priekyje 37-36 ir na, su likščiuo epizodu mes galime keliauti į didžiąją pertrauką. Tiksliu tolimu šubiu į Kisieliaus tritaškį atsakyti nepavyko. Čia užmestas kamuolys ir koks dėjimas. Dar arčiau krepšio, perdavimas į kraštą Labuckui, šis iš toli pataiko labai svarbu tolimą metimą. Williamsas, Grantas, Gytis Masiulis iš toli, dar vieną tritaškį pataiko Gytis Masiulis. Pavyks įmesti tritaškį, čia nepavyko įkrauti kamuolio pirmoji bandymu. Bet Simas Galdikas. Bet laiko lieka labai mažai iki kėlinio galo. O lentos, Arnas Labuckas. 13-asis jo taškas. Vieno taško jam trūksta ir aišku tiek daug tarpusavio rungtynių šiame sezone, du taškai su pražanga. Svečiai, Žygimantas Janavičius, Mindaugas Lukauskis, atakuoja krepšį iš toli ir čia pataiko. Mos distancijos, kova dėl kamuolio, jie laimi Gytis Masiulis. Ir dabar jau viskas, nebėra prasmės rengti atakos, Klaipėdos Neptūnas. Tampa trečiąją BetSafe Lietuvos krepšinio lygos komanda, kuri keliauja į pusfinalį. Prienų komandos sezonas yra baigtas 77-71. Tokie yra galutiniai skaičiai statistikoje.